Sveiki, aš Vytautas Šulskis. Sveiki, aš Tomas Likūnas. Ir čia ausinių iššūkiai. Pasikūrėm. Parašyk man vakare. Parašyk. Piešti. Rašyti. Parašyk. Parašyti. Parašyk. Parašyk man vakare. Pavardę. Man. Mane. Man. Man. Parašyk man. Laišką iš Paryžiaus. Vakare, kai saulė leidžia žemyn, vakaras, vakaras, vakare. Vakare. Parašyk man. Parašyk man. Vakare. Vakare. Kamuolys atsitrenkia į lanką. Kamuolys. Kamuolys. Į lanką. Atšoka. Atsitrenkia. Atsitrenkia. Į lanką. Jau tobulė, matot, reikia biškį darbą. Televizorių žiūrėjau visą naktį. Kaip tu gyveni kasdien? Tai čia piktai kažką sakai. Televizorių. Televizorius. Televizorių žiūrėjau. Televizorių žiūriu. Žiūri, žiūriu. Žiūrėjau. Žiūrėjau. Visą naktį. Vicka? Visą naktį. Žiūrėjau vakare. Nemiegojau. Užmigau. Nemiegojau. Visa, visa. Vicka? Panašiai, visa. Vakare žiūrėjau. Ne, televizorių žiūrėjau visą naktį. LKL? Gerai, LKL žiūrėjau visą naktį. Ant sienos pakabinau paveikslą. Pagaminau kažką, jo? Ne. Ne? Bet taip užtikrintai pasakai. Yra siena, įkaliau vinį ir pakabinau paveikslą. Prikaliau paveikslą? Panašiai. Ant sienos yra siena. Ant sienos. Ant sienos. Pakabinau. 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 Paveikslą. Viską? Na, penktas. Vakar nebuvau treniruotėje. Vakar nebuvau. Treniruotėje. Treniruotėje. Vakar man skambino treneris. Vakar. Vakar. Man. Patys. Man. Patys. Man. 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 Mama. Nesuprantu. Skambino. Vakar skambinau. Treneris. Vakar skambino treneris? Man. Tau? Vakar man skambino treneris. Taip. Ką sakė? Žinojau. Žinojau. Žinai, ką supratau? Vakar šokau šilko šokį. Žinojau. Žinojau. Kad? Kad? Žinau, kad? Laimėsim. Laimėsim. Gerai, viskas. Rytoj laukia kardio treniruotė. Kas gauna, tas daug duoda? Gerai. Ne? Rytoj. Rytoj? Laukia. Rytoj laukia? Kardio. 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 Rytoj laukia kardio treniruotė. Taip, gerai. Noriu picos su pievagrybiais. Picos su pievagrybiai? Noriu picos su pievagrybiai? Norėčiau. Žolė žalia, medžių lapai raudoni. Žolė. Žolė. Žalia. Žalia. Medžių. Medžių. Lapai. Lapai. Raudoni. Raudoni. Viskas, seni. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir nepamirškite paspausti subscribe.